feel there's no one to save me. This all or nothing really got a way of driving me crazy. Now I need somebody to heal, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but never the same. I guess I kinda like the way you helped me escape. For now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you love, and I tend to close my eyes when it hurts. Sometimes I fall into your arms. Чего? Super, labai gerai, bravo. Sveikutis. Sveiki. Sveikas, sveikas. Ko tu vardu? Karlas. Karlas, koks geras vardas. Wow, Karlai. Sceniškas. Iš kur tu esi? Iš Klaipėdos. Klaipėdietis, jūrininkas. Kiek tu metų? 13. 13. Labai jautrus pasirodymas. Žinai, pradžioje, kai išgirdau, nu, iš tikrųjų, labai turi jautrį širdį, man atrodo. Ir tas labai jaučiasi tavo šitam padainavimu, dėl to ir atsisukau. Truputėlį tenai, aš visą laiką primetu tą dalyką, kad nu, yra tas jaudulys, visada tu ateini į tą sceną ir mes jo, visą laiką pirmas, nu, kiekvienas koncertas, aš jau atinu į koncertą ir man reikia 2-3 dainų tam, kad išsišokinėti ir tada jau, tai, jau normaliai eina visas. Tai aš, man atrodo, tu pats žinai, taip, žinau, jo. Žinai, kad truputėlį drebėjo, ar ne, visą jo, tai. Jo, drebėjo. Bet nebuvo blogai. Man labai patiko tavo jautrumas ir tos lyrinės vietos. Labai gražią dainą išsirinkai. Ačiū. Ačiū labai, kad atėjai. Ir aš labai džiaugiuosi, kad atsisukau. Nes labai labai noriu tavęs komandoje. Vaikinus aš labai labai gerbiu, nes vaikinams daug svarbiau yra atrasti drąsos čia ateiti. Tu šiandien, Karlai, esi drąsus. Šiandien esi pasitikintis savimi. Ir aš esu pasitikintis tuo, kad su tavimi noriu keliauti. Man atrodo, jisai dėl šito gyvena šiam gyvenime. Oho, oho. Įtikino? Gal. Tai vienas turi šansų. Turi šansų, nedaug. Jis nori komplimenčiukų tik paklausyti. Karlai, aš turiu tau porą klausimų. Ar galiu užduoti? Taip. Nepasiduok jos flirtui, nepasiduok flirtui. Jis moka burti. Kas tave atlydėjo šiandieną? Sesė ir mama. Sesė ir mama. Sesė ir mamai. Linkėjimai. Mane žinai, kas papirko tavo tas galeno ėjimas prie laiptų krašto ir toks jautrus, jautrus dainos užbaigimas. Aš gal nemačiau viso tavo pasirodymą, bet kai atsisukau, aš pamačiau, kad tu dainuoji net nekėdėms. Tu net negalvoji, kad mes čia atsisuksim. Tu dainuoji kažkam, kažkokiai savo gal merginai, gal simpatijai. Ne. Ne? Neturi merginos? Ne. Nu, tau tai tikrai nepasakys, Monik. Jeigu ir turi, tai nesakyk. Daugiau simpatijos. Čia tik tarp berniukų. Jeigu gali padainuok, tarsi keli tą I was getting kinda, tą vietą. I was getting kinda used to being someone you love. O tai dabar tu negalvoji apie tai, bet kai dainavai, tu dainavai taip tarsi vat mokytoja liepia kiekvieną žodį išreikšti, kad jis praskambėtų, kad jis išgirstų kiekvieną ir niekas nesumaišytų. Ir vat dabar, tu negalvodamas, padinamai, I was getting kinda used to being someone you love. Vietoj, I was kind of being used to being someone. Žinai, apie ką kalbu? Artikulacija gali kitą kartą atimti emocijos šiek tiek. Ir ta dalis tavo pasirodymą man
mane suglumino, bet tada prasiveržia tavo emocija, tavo istorijos pasakojimas, tavo skambus balsas, didžiulis balsas, kuris tikrai turi labai daug potencialo. Dėl to aš džiaugiuosi, kad aš atsisakau tau ir kad tu gali ateiti pas mane į komandą. Labai labai laukiu tavęs. Ah, jau visi burtai jau iš... Man tai duokit man tos burtus šiek tiek prasklaidyti, o. Manta? Man. Aš tai galvoju. Mama pas Manta įtų, aš matau. Iš karto. Karlai, aš labai stengiuosi užmėgsti tą ryšį su dalyviu, net nematant jo. Iš tikrųjų vyksta magija. Mes bandom užmėgsti, klausant atlikėjo dalyvio balsą, ryšį ir aš šitoj vietoj dienį užmėzgiau. Ir tam gali būti įvairius trikdžiai. Ir vienas iš tikrųjų aš sutinku su Monik, kad melodija, taip kaip tu tai paėmi, žinai, melodiškumas, manos, per daug buvo mechanikos. Mechanika, tai yra toksai suvaržymas, kuris trukdo perteikti tą, sakau, už gyvenimą informaciją, emociją. Tai nematant tavęs, iš tikrųjų, aš bandžiau gaudyti tą ryšį su tavim. Ir tiesa, tu tikrai, tavo įsibėgėjimas tikrai buvo didžiulis. Tu pradėjai įsibėgėti, bet matyt, man šiek tiek pritrūko to. Dabar laikas įsirinkti savo mokytoją. Ar turi ką nors galvoj savo širdį? Karlai. Taip. Turi jau? Dar ką tu? Aš norėjau tiesiog pasakyti, kad aš ryšį iš karto pajutau. Pradžia mane įtikino, kad tu turi dainuoji širdimi. Ir tai yra labai svarbu. Džiaugiasi. Jisai tiek džiaugiasi. Norite komplimentų. Tas ryšys, kokį tu pradžią taip jautri, kai sudainavai, aš pirmas paspaudžiu mygtuką. Turėtum į tai atsižvelgti ir pagalvoti apie tai, kad galėtum nesirinkti žmogaus sėdinčio man iš kairės. Ačiū tau labai. Man tu patirtis, bet Monik žavesys. Apsuks tau galvą. Ir kalbėsite apie ramunėlės ir mergaitės. Aš apsuksiu galvą ties emocijom. Aš noriu, kad per dainas eitų emocijas ir aš noriu tą perduoti Karlui. Aš lygiai taip pat. Aš jaučiu, kad tu turi emociją, aš kartais irgi ją turiu. Bet reikia šalto proto. Bet reikia, ne, reikia ir šalto proto suvaldyti emociją tam, kad sudainuoti žiauriai gerai. Aš tą galėčiau irgi padėti. Matai, kaip jie pešasi? Nu gerai, Karlai, tavo sprendimas. Monik. Sudrebėjo kojos, ar rinktis man tą ar mane? Jo. Sudrebėjo? Jo. Okay. Gerai, kad pasisekė. Nieko. Ačiū tau labai, kad pasirinkai mano komandą. Apkabinu tave. Labai sėkmės. Visą gerą. Ačiū tau. Jeigu nespėjai pamatyti visų pasirodymų, prenumeruok Lietuvos balso YouTube kanalą ir pamatysi viską, ką praleidai.